Kaip jauties? Dabar jaučiuos, kad mano škuosina negražiavo. Kaip jaučiuos šudinai? Nes fucking trikinau ir susipinau, net nepriraninau. Dabar skauda? Ką? Skauda dabar? Šiaip bijau atsistot. Bet žinau, kad iki dušo reikės maido. Bet dabar skauda ar ne? Dabar ne, tik ledas degina. Šitie du kalti dėl kempo, o šitie...